Slaugytojai – žmonės pasitinkantys atvykusius į gydymo įstaigą, kantriai ir nuoširdžiai slaugantys ir rūpesčių apgaubiantys kiekvieną pacientą. Respublikinės Panevėžio ligoninės slaugos administratorė Jolanta Gertienė sako, kad slaugytojai – didžioji ligoninės darbuotojų komandos dalis. Iš 2000 ligoninės darbuotojų 950 slaugos personalas. Pasak administratorė, slaugytojo darbas sunkus ir atsakingas, svarbus ne tik ligoniui, bet ir jo artimiesiems. Slaugytojai labai svarbios yra tam tikros charakterio savybės, kad jis turi visą tą procesą mokėti bendrauti tiek su pacientu, tiek su jo artimaisiais, turi mokyti, turi gebėti atlikti ne tik tai gydytojo paskirimus pavedimus, bet vykdo slaugos procesą, vykdo slaugos dokumentaciją rašo ir atlieka diagnostinės procedūras, ima tyrimus ir kitas procedūras atlieka pagal pareigybės. Labai sunkus fizinis slaugytojų darbas, nes fiziškai reikia žmonės transportuoti, pervežti, prižiūrėti. Todėl šiai dienai labai aktualus yra slaugytojų padėjėjų klausimas, kai įvedami slaugytojų padėjėjų etatai, kai žmonės baigia tam tikrus ministerijos patvirtintus slaugytojo padėjėjo kursus, pradeda dirbti šitą darbą ir padeda talkina slaugytojai atliekant fizinį darbą daugiau. Pasak slaugos administratorės, šiandien, kai mūsų visuomenė sensta, slaugytojų reikia vis labiau. Ir nors kasmet Panevėžio ligoninės personalas pasipildo naujais ir energingais slaugos specialistais, jų galėtų būti ir daugiau. Mes esame ir praktikos bazė, ir ištisus metus pas mus būna studentų iš įvairių Lietuvos kolegijų, žinoma, daugiausiai iš mūsų Panevėžio kolegijos, bet ir iš kitų kolegijų ir iš universitetų atlieka studentai slaugos praktiką mūsų įvairiuose skyriuose. Tai mūsų slaugytojai tampa mentoriais, jų vadovais, atliekant praktiką šį procesą ir paskui būna taip, kad pasirenka ir atvyksta dirbti pas mus. Šiais metais iš 27 absolventų kolegijos baigusiųjų atėjo 11 dirbti pas mus. Palyginti mažai, galėtume priimti daugiau, bet kol kas norinčių daugiau neturime. Gegužės 12-ąją minima slaugytojų diena. Jau antrus metus iš eilės Respublikinės Panevėžio ligoninės vadovai, norėdami padėkoti už sunkų ir nuoširdų darbą ligoninės slaugytojoms, šio šventės proga skiria nors ir nedidelės premijas. O šiais metais Panevėžio ligoniniai deleguota funkcija suorganizuoti ir Respublikinį slaugytojų dienos šventinį renginį. Šiais metais deleguota mums yra profesinės sąjungos slaugytojų tokia misija, kad suorganizuoti šventę Respublikinę konferenciją Panevėžyje. Tai šią savaitę mes čia darbų sukūryje rengėme penktadienį šventinį renginį, kuriame dalyvaus slaugytojai iš visos Respublikos atvyks. Laukiame garbių svečių iš ministerijos, iš profesinių sąjungų, iš kitų miestų, Seimo narių kviesta. Žodžiu, rengiamas šventinis renginys, kuriame slaugytojams bus kaip padėka už jų darbą, bus apdovanoti slaugytojai įvairiais padėkos raštais. Beje, vykusioje medikų dienoje viena mūsų ligoninės vyriausioji slaugytoja hemodializės skyriaus apdovanota nusipelniusio slaugytojo garbės ženklu ir suteiktas nusipelniusio slaugytojo garbės vardas. Jolanta Gertienė sako visiems slaugytojams dirbantiems nelengva, bet taip reikalinga darba norinti palinkėti sveikatos, kantrybės, meilės pacientui ir visokeriopos sėkmės, ne tik darbe, bet ir gyvenime.